Sveiki visi, čia aš Gustas ir aš Karolis. Filmuojame šiandien Terraria video į kaip antras video. Galiu aš vadinti tą Captain Lighter, kaip žinote, jei matėte mano profilio vardą. Aš tai yra Gustas Main. Na gerai. Einam. La pažiūrėsiu warp list 1. Tu ką čia parašiau warp list 1. Eik, nu pucu. Ai, ne, ten bus neįdomu. Buvo jas. Bonkai. Ai, nu, warp list 2. List 3. Amon. City Miner X. Buvai? Ne. Miner X. Palauk. Varp. Įsukai. Varp. Rip. Varp. Pinda. Inda. Pinda. Pinda. Nu, šie žodžiu parašysiu. Matai? Ai, aptelinta. Sveiks. A, skrajuojantį akis. Panašiai į manąją. Aaaa! Karoli, panašiai į manąją. Mane nužudys. Aš nenoriu prarasti visų itemų. Neprarasi. Nu, žinau, bet... Vaiktų tai nukėlino. Jei. Vak. O aš ją uždariau už durų. Aiktų nužudė. Nu gerai, varime kitą. Warp list 4. Warp list 5. Crafting. Sky. Warp list 6. Build in auto. Būti dar 3. Varp, build, now 2. Varp, build, turn down. O 2 be tarpa. Varp, opa. O, ir čia main blokan. Ne, jom. Jei, aš turiu tarpas. Ne. Aš neatšytinu, aš gal už čestą. Vis tiek negalim. Ten, kad ten nukrisu. Ai, warp. Build. T-U-N-N-L. Du. Warp. Build. T-U-N-N-L. Du. Enter. Warp. Warp. T-U-N-N-L. Džinai. Aš nėra. Tu, nu, nu, L. Nežinau. Nu, kas dabar? Enteris tavo neveikia. Nu, žodžiu, ai. Nu, žodžiu. Kas šiai? Warp, T, O, N, N. Nu, žodžiu, ką aš čia rašau? Warp, U. Warp, bu. Nu, du jau rašau. N, N, L. Du. Enter. O, kur tie sparnai tavo? Čiste. Bet paskui tu juos išmės. A, gal pasidėksim. Pasidėksim. Vis tiek nemokami. Angels Wings. O, jė. Sveiki, kėlisti met. Kas to leido? Aš. Čia negali. Jė. O, gerai, kur skrendam gyventi? Čia skrendam, kur nors toli. Bet tai turi būti neatrasta. Tau čia neatrasta. Ką? Tau čia neatrasta. Atrasta? Aha. Kendi. Ne. Sėdi. Pa. Pa.
Taigi, matote, biškiai turim, matant devinto, o jie tau taip užlaginu. Taigi, turite tokį plytį? Turiu vudą. Pasikirto. Kur? Kažkur. Kur tu ten žverti gal ten? Pačiai. Va, žiek, turiu vudą. Matai? A. Kažiai, jie vajam kirs, vakžau, skilmins išlindo. Bėg! Kas yra? Aš kaip bėgu nuo to kirmino, jis jam laifas. Čia kažkoks hotelis ar kas čia? Net ne hotelis, kam čia reik tokio aukščio? Pas jie jaučiu džiungl bajom. Žiūrim, tai džiunglė. Suriu, vėl vudą gavau. O, jau tu čia, va, taip, čia. Kokia, ką žinau, su kokia burna, tai nežinau, su kokia. Kaip pas kokia. Ką, a, padėk. Lost connection. Kas buvo? Kai suloginsiu, padėsim video. Ko yra manęs sąmonėjo? Bet aš dar visuoju. Eidam. Gerai, bet aš irgi miriau. Tai varp... Pažiūrėm. Varp list 6 bandom. Visokių ten žiūrim, bet neįnam tos tunelius. Santa? Var plus 8. Var plus 9. Džiungls. Var plus 10. Iš viso 12. Plus 11. Ir 11. Yra 12. Kažkoks bananas yra. Varp list 14. Ne, ne tik tai 12 yra. Nu. Aš tai. Varp list 8 parašy. Kokį 8 matai džiunglį. Kažkoks. Džiunglį tunel? Ne, tuotlį. Tuotlį? Parašyk per derą. Žiūrėk, varp list 8 parašyk. Ir tam matai džiunglį. Ai, tu kaip lagė, na. Varp. Jungle. Nepatau. Žodžiu, aš pats dabar nebematau. Varp. Varp. Tu vyru dėsiu kažką. Palaukite biškim. Sustabdomės video. Gerai, pradėsime toj. Nu, sikė. Sikė visi, prieš tai susiradom gerą vietą. Jo, dar jas neištikrinau. Čia kažkai žinau, tiesiog ten pagalius pamatyti ant tą tuanę. Čia galim kas? O, jie. O tu pažiūrė, kas mane atakuot bando. Ateik čia, kur aš. Šutuk kažko. Nu, bet jie kažkai kaip su arka. Su... Su arklė, tai jis nagai. Vos nepasakiau, su arklė nagai. A, tamsu kaip šikna. A, tamsu, aš viečiu su deglu. Iš kur tu tą deglu? O, aš irgi turiu vieną deglu. Iš kur? Jėtėve, atsamantka. Negali. Žydžia, airo nori. Kasame skuto. Toliau matuo šlykštus dalykai. Tu čia ne šlykštus, čia double šlykštus. Taigi mes turim jas parnus. Ai, tu ten yra bitė, bijau.
kur bitė? Tu priskrisk, čia ten yra bitė. A! Amso! Ką pridirbai? O, matai, ten yra bitė kažkur skrydo. Ai, nu gal tavo kompiuterė vaizdas per mažas pas mane, tai jo. Dabar palaukite. Čia iškai dabar darysiu to. Ne. Opa. Aš rizikuoju. A! Tu rizikuoji. Uuu. Tu neišdrįstum pasima. O, ne, bijo. Man reikia čia važiuoti. Aš pakasiu mums tunelį. Tu... Greitai. Kas? Aš nukreipiu jo dėmesį. Nu kreipk, stai, jai. Kreipk. Ačiū. O, jė. Padėk tu man. Ten yra podinių. O ne, jeigu ten būtų bitė, mums būtų žiauri blogai, nes bitės, nes ten yra tipo medus. O gali. Man tu lapsi. Tau. Pasipirka. Ne. Man tai šiam 5, kiek? Eik tu biškį langą. Oi, o. Taigi sveiki, aš jau čia. Daužau podynės. Oi, kas? O, čia gyvenam. Taigi gyvenam. Mes šiaip gyvensime. Čia gyvenam. Čia mes gyvensime. Mes šiaip gyvensime. O, gali ne. O, taip. Pradėm vieną. Pasakyti, kad prašau laikinkite, prenumeruokite, prenumeruokite mus. Žiūrėkite, nu, viskas. Palaukite, komentuokite. Ir mes čia gyvensime, susitiksime. Kitame epizode. Viso gero visi. Viso gero.